Jėzus mūsų nepalieka našlaičiais, bet vėl padaro mūsų Dievo vaikais. Per sekminių iškilmę priminė popiežius Pranciškus. Kalbėdamas apie tai, kaip per šventosios dvasios dovanojimą atnaujinamas mūsų ryšys su tėvu. Tas ryšys buvo sugriautas nuodėmės ir pavertė mūsų našlaičiais. Jėzus nori tai apgręžti, kad vėl taptume tėvą pažįstančiais vaikais. Tai, anot popiežiaus Pranciškaus, yra tarsi visos jo misijos tikslas – apibendrinimas. Šventojo Petro bazilikoje aukotų mišių homilijoje popiežius išvardijo keletą ženklų, kurie būdingi našlaičiams – vidinė vienatvė, nors ir žmonių apsuptyje, įsitikinimas, jog esi nepriklausomas nuo Dievo, nepajėgimas kitame matyti brolį ar seserį. Ši našlaičio būsena yra pakeičiama per Jėzaus gelbstinti darbą ir šventosios dvasios dovanojimą, kurie atgaivina Dievo tėvystę. Dvasia buvo duota tėvo ir veda pas tėvą. Visas išgelbėjimo darbas yra tam, kad atsinaujintų Dievo tėvystę ir išeitume iš našlaičio būsenos, pakartoja popiežius Pranciškus. Iš milžiniškos meilės dovanos, kuria yra Jėzaus mirtis ant kryžiaus visai žmonijai, kaip didžiulis malonis kriuklys, išsiliejo šventoji dvasia. Kas pasineria į šį gaivinantį slėpinį, tas atgimsta sūnaus gyvenimo pilnatvei. Stiprindama mūsų priklausimą viešpačiui Jėzui, dvasia mus įveda ir į naują brolystę. Per visuotinį brolį, kokiu yra Jėzus, galime susisieti su kitais naujų būdų, nebe kaip našlaičiai, bet kaip to paties gero ir gailestingo tėvo vaikai. Ir tai pakeičia viską, pasakė popiežius Pranciškus.